kultukoliukas. Viskas, ką jūs išgirsite šioje laidoje, yra atliekama profesionalų arba su profesionalu priežiūra. Todėl ZIP FM primiktinai reikalauja nebandyti pakartoti ar atkurti šių efektingų laidos pasirodymų, kad apsaugotumėte save ir kitus. Taip pat laidos metu galima nenormatyvinė leksika ir necenzūriniai žodžiai. Silpnų nervų klausytojams nerekomenduojama klausytis radistų. Klausau. Alio, labas. Labas. Klausyk, čia Vaidas, ne? Taip. Vaidai, kaip tu laikaisi? A kas klausia? Čia Gintaras. Taip. Nu va, tau reikės pavardės? Pavardės nereikia, bet iš kur mano numerį gavot? Nu, mums jūsų numerį, žinokit, ponas Vaidai, davė žmonės suinteresuoti, kad jūs jiems atiduotumėt pinigus. Nu. Nu va, tai jau turbūt kaip pats Vaidai ir atspėjai, tai aš dirbu tokioje įmonėje, kuri pasirūpina, kad žmonės atiduotų pinigus, kuriuos yra skolingi kiti žmonės. Taip. Va, tai dabar pabandyk atspėti, nors kiek iš istorijų žinau, tau sunkiai ko gero seksis, kasgi man dabar pervedė tavo skolą. Nu, žinokit, niekaip neatspėsiu, bent jau... Niekam neskolingas, ane? Skolingas, bet bent jau sumą paminėkit, kokią didumą, iki tūkstančio, virš tūkstančio. 1200. Nu, žinokit, tokios neatsimenu sumus. Tokios neatsimenė? Ne. O sakyk... Kiek tu paskolinai Andriui? Kiek pasiskolinai iš Andriaus, tai yra? Kokio Andriaus? Iš Andriaus... Andriaus, savo draugo. Nepažįsti jokio Andriaus. Nepažįsti to Andriaus. O tai kodėl Andriaus tada man pervedė tavo skolą? Nežinau, jokio Andriaus nepažįsti. O tu popierių nepasirašinėjai jokių, ne? Ta prasme... Nu, pakrūtink dabar smegeninę šiek tiek ir pabandyk prisiminti, kiekgi tu pasiskolinai iš... Dabar sužaisime žaidimą, kiekgi tu pasiskolinai iš ko? Aš tik pasiskolinau iš Svajūną ir jo bendradarbę, to Igną. Nu, ir viskas, ir daugiau iš niekur. Ne. Nes aš tai matau pas tave, kad, žinok, dar yra toksai ponas SMS kreditas, iš kurio tu irgi pasiskolinai. Nu, tai tenais, tai taip žinau, tai ten paskolos, o ne žmogaus. Nu, tai taip, bet tamsta klausyk, tu galvoji, kad aš tavo dabar domenų visų nematau. Tai aš šituos, kur ką tu iš Svajūno pasiskolinai, tai aš nežinau, bet žodžiu, kad iš tų tai tu prisiskolinęs, kai reikalas vyras... Nežinau, pirmą kartą girdžiu tokį Andrių iš vis, nes jokiam Andriui niekas skolingas. Jokiam Andriui? Jokiam. Nu, palauk. Tuoj tada pažiūrėsim Andriaus pavardę. Andrius. Palauk, tu Vaidas, tu iš Šiaulių, ne? Ne. Grybauskas? Ne. Aha, palauk, tai aš tada tau ne dėl to skambino. Tu iš Igno kiek? 700 pasiskolinai, ne? Iš ko? Iš Igno. Ne. O kiek? Daugiau. Ar smarkiai? Beveik 2000. Ir kaip tu ruošiesi juos gražinti? Na ne, dar nesugalvojau. Išlošim? Viską gali būt. Ant ko dabar eina? Kofas? Nelabai aš taip po vieną statinėjau, aš statinėjau po tris, po penkis įvykis. Aha. Kada paskutinį kartą iš viso išlošiai? Šiandien. Nu, šiandien, tai jau... Ar daug išlošiai? 50 litų. O žinai, kiek procentų 2000 yra 50 litų? Ne. Su matematika ne kažką, ne?
Na, ne tai ne kažką, bet būtent su procentais ne kažką, nes mokykloje procentai nelabai. Nemokė jūsų. A Panevėžy nemoko mokykloje procentų? Moko. Klausyk, o jeigu dabar tarkime, tau, kaip galvoji, kiek žmonės gali padaryti dėl 2000 litų? Neįsivaizduoju. Ką jie gali atvažiavę tau padaryti, kad tu atiduotum 2000 litų? Ir kas iš tavo daiktų gali kainuoti 2000 litų? Kad aš jokio turto neturiu. Nu, inkstus turi. Ką taip? Inkstus turi. Vat kaip, o kad pas mane visi organai labai, kaip pasakyti. O tu draustas? Ne. A. O turi kas tavęs ieškotų? Ne. Aha. Klausyk, o tu gal į kiemą gali išeiti? A ko? Aš jai pakalbėsim. Nu, kad žinokit, nelabai nori. Nelabai nori, ne? Nu, tai gal tada, klausyk, vis tiek kažkada turėsi iš namų išeiti. Tik tai man ilgiau lauk, žinai, aš tada piktesnis tave pasitiksiu. Bet pirmą paaiškinkit, iš kur ir kaip, kas čia per Andrius. Klausyk, aš tavo numerį gavau, taip? Nu. Aš žinau apie tavo skolas. Aš žinau apie SMS kreditus. No. Aš žinau apie tavo kazikus ir tu ne tik lažybų punktuose, tu ir kazikus. Ir kazikuose, ir kortuose, tu žaidi visur, kur tik tai sugebi. Internetinės paskolos po to. Draugams esi skolingas, bankams, antstoliams. No, tai visiems no. Skolingas. No. Nu tai spėk, kiek tu žmonių dabar užknisai su savo skolom. Bet aš sakau, aš tiem, kam skolingas tos 2000. Nu, daugiau skolingas. Aš jau. Daugiau skolingas. Aš sakau, tam žmogui, kuriam, va, tam dviem tiksliau bendrai, tiem dviem žmonėm, ir viskas. Ir daugiau. Gerai, klausyk, tai man tavęs palaukti, ar tu pats išeisi? Man tavęs dabar laukti, ar tu pats išeisi? Tavo parduotuvę, tai reiks nueiti. Nu, tai taip. O tu žinai, kad kuo aš ilgiau laukiu, tuo aš piktesnis būnu. Palaukit. O tu galvoji, tu man čia pirmas toksai, kuris kažkam skolingas. Tu galvoji, kad mane žmonės samdo tam, kad aš čia skambinčiau žmonėms ir vakarais juokinčiau juos. Tai kada tu išeisim? Aš tau tiesiog sakau, tu skambi kaip visai nepiktybinis bičas, tai dėl to aš tau ir sakau. Pats išeisi, tiesiog žmonės, su kuriais man teko bendraut, skolininkai, sako, kad aš būnu žymiai draugiškesnis tada, kai jie patys išeina. Nes dažnai žmonės, kuriuos aš turiu laukti, tai jie dažnai netgi ir nepasako, kad aš būnu draugiškas. Tiesą pasakius, jie dažnai iš viso nieko nebepasako. Na, tai tu pats dabar išeisi, ar kaip? Tą supratau. Aš jau dabar, žinok, pradedu pykti. Bet dabar vakar. Aš jau dabar, žinok, pradedu pykti. Tu girdi, kad aš dabar pradedu pykti? Aš tai girdžiu, bet aš neku. O tu žinai, kas būna, kai aš pradedu pykti? Tai tu pats išeisi, ar man tavęs palaukti? Man dabar išeiti rizikuoju, kad man kažką padarysit. Aš galbūt tau ir nieko nedarysiu, bet aš tau galiu tik tai pasakyti tiek, kad jeigu aš ilgai lauksiu, va tada tai aš jau darysiu. Bet to kas gali garantuoti, kad aš dabar išėjęs. Išsikvies policija, ir išeik į lauką. Bus policija, būsiu aš. Viskas, tu saugus. Pasikvies draugų, aš tai vienas. Žinok, aš dar labiau pykstu.
Nu gerai, būtinai šiandien. Dabar. Na ko taip skubat? Nu matai, skola ne žaizda, jinai greit negyja. Ir kuo toliau, tuo labiau kraujuoja. Aš tikiuosi, tu esi susipažinęs su žaizdom. Bet tai... O nori susipažinti? Ne, dabar... Tai mauk į lauką. Tai duokit tai man... Tai dabar mauk į lauką. Sakau, duokit rengiasi man tapkes, maunėsi halatą ir eini į lauką. Aš nenoriu pyktis, aš noriu... Tai tu jau mane, žinok, labai supykdėj dabar. Aš dabar esu labai, labai piktas. Noriu paklausti. Paklausk. O tai jeigu aš jūs dabar pamatysiu ir kas man įrodys, kad tikrai aš pažįstu tą Andrių. Aš taigi jūsų nepažįstu ir aš nežinau... Susipažinsim. Tai vat mes dabar ir susipažinsim. Tu nori susipažinti su manim draugišku ar piktu? Draugiškai noriu. Nu tai davai, tada išeik, susipažinsime draugiškai, nes kol kas aš tik tai piktėjau. Nu? Trys. Kiek du, laiką duodat? Vienas. Duodu tau lygiai pusę minutės. Užsimeti tapkes ir išeini. Per pusę minutės gali batus apsiauti? Galiu. Nu tai viskas, tai išeini. Bet tai aš... Ar tu išeini? Aš ne tą aprangą apsirengęs, aš galbūt... Tau nereikės niekur važiuoti. Tu išeisi ir grįši namo. Išeini? Garantuojat, kad... Garantuoju. Nu, gerai. Tai tada klausyk. No. Zip FM. Sveikas, tau paskambino radistai iš Zip FM. No. Oh, snap! Kaip aš žinok ir niekiek nenustebau, kad bus toksai atsakymas. No. Kaip savijauta? No, bloga. Kodėl? Na, tai kai daug skolų turiu, tai ir dar kai žinau, kad tokį Andriaus nepažįstu, tai... O tu jau supranti, kad tau radijos stotis Zip FM skambina, ne? Na, supratau. Liūdna, ne? Bet visiškai nepasikeitė balto intonacija, pastebėjai, toksai vat, nu, no, taip. Bet tai tamsa, jeigu ir atiduotum skolas, vis tiek vėl pradėtum skolintis, ne? Na, ne tai, kad pradėčiau, bet... būtų vis tiek kažkoks stimulas iš kur galėčiau gauti. Bečias, aš tau galiu pasakyti tik tai tiek. Darbas. Po pokalbio su tavim, aš galiu tau 100% pasakyti tik tai tiek, kad, nu, jeigu kažkas tai tau ir paskolino pinigų, tai tikrai yra jų pačių kaltė. Visiškai 100%. Viskas, Vaidai, gero to vakaro. Ir žodžiu... Tai palaukite, tai kokia čia proga man... Gimtadienio. Gimtadienio proga. Pip, pip, pip.